дроną pirmą kartą. Kiek savaitę? Dvi savaitės jau. Nėjau. Savaitę? Savaitę laiką nusipirkau ir dar nebuvo kada pakelti. Nes kiekvieną dieną tam. Labas, ponia kasa. Kaip baisu iš taip. Atrodo, vėl nekur ten skrenda ir aukštai, tai vėjas iš karto, kai pradėjau nešiot. Nu, pirmas paskraidimas pavyko, turbūt. Jeigu nesudaužiau to, tai pavyko. Aš taip skaitau, a ne, Gabi? Tikrai taip ir grįžo, nepabėgo. Jo, bet jau viršui man paskui išmetė, aš kai kėliau aukštyn, išmetė tą programą, kad tipo high wind, vėlos, fly with care. Ir taip kaip tik oras buvo toks, kai žinai, negali ramiai skraidyti. Tau negali būti rami diena, šilta, nes ir šalta rankom. Nu, bet tai naktį audra. Jo. Čia šiandien dar pasisekė, kad ant tiek gražu ir saulė šviečia, ir ramu, ir nelyja, ir nesninga, ir giedra yra. Nu jo, bet kad padaryti ant, sakau, visai nematyk tokius gražius kadrus, tai reikia daug čia mokintis. Dabar eisim namo jau turbūt jau pusę pirmos, tai beveik pietus. Algis ir pietus, ne? Ir tinginiausiai. Kūčios. Linksmų švenčių.